Festivalis Lnopt Open. Festivalio atidarymo premjera – Henri Perselo opera Didonė ir Enėjas. Didonė be galo stipri moteris visų pirma. Be galo drąsi moteris. Net nežinau, ar jinai tik moteris. Galėtų būti ir deivė. Enėjas, Trojos gynėjas, Trojos didvyris. Užėmus Troją turėjo pasitraukti ir klajojo jūromis 7 metus. Sutiko Didonę. Vat ir ta jų visa meilės istorija. Tai moteris ne šiaip eilinė moteris. Tikrai ypatinga moteris. Ir turinti didžiulę emocinę skalę. Būtent operoje ir Vergilijaus giesmėje. Muzika yra geniali. Nors kūrinys pakankamai trumpas, bet per jį nuosekliai papasakojama. Ir visas siužetas, visa istorija ir... daug barokinės muzikos elementų. Barokas yra apie efekto teorijas, kada perteikiama emocija ir dideli kontrastai emociniai. Liūdesys, meilė, neapykanta, viskas per muziką, per emocijas barokė. Ir nuo manęs priklauso, kaip aš perteiksiu tą emocinę visą skalę, kad pateisinčiau būtent tą visą eigą. Emocijų, kas iš ko, kodėl įvyko. Nu, man pačiam kaip daugiausiai romantizmo atlikėjui yra iššūkis, tiesa, nes visai kitas dainavimo stilius. Iš principo baroko dainuoja ne dainininkai, kurie tik baroką dainuoja. Aš galvoju, kad daugiau laisvės yra barokė negu taisyklių, palyginus su kita klasicizmo, tarkim, opera. Visiškai. Visiškai labai tinka šiuolaikiniam žiūrovui. Glausta istorija, bet visi taškai yra ten, kur jie turi būti. Visa istorija yra papasakota. Ir labai gražūs rečitatyvai, kaip mano vaidmenyje, tai net rečitatyvas yra toks, jis realiai kaip arija. Tad iš principo yra išskirtinis kūrinys, kurį tikrai verta išgirsti ir pamatyti. Aš labai mielai tikrai kviečiu žiūrovą ateiti. Po atvirų vasaros dangum patirti šitą nuostabią nepakartojimą Didonės istoriją. Henri Perselo opera Didonė ir Enėjas, birželio 26 ir 27 dienomis. Festivalis Lnopt Open.